prekybos laivynas yra sumenkęs, lyginant su antro pasaulinio karo metais, kai buvo ta milžiniška JAF jėga, gabenant tiek į Europą, tiek į Australiją, apskritai Pietryčių Azijos regioną, visą tai, kas reikalinga karui, nuo kanistrų degalų iki šaudmenų, bombų, ko tik tai nori, sudedamųjų dalių, kaučiukų, kas tik tai nori. Dabar situacija yra dar prastesnė, gal... Tušonkė, žinoma, taigi tušonkė, ką su Vietų Sąjunga gavo iš Amerikos, tai žinoma, tik tai tušonkė, tam nesvarbu, kad ten tanką gavo sunku, žinoma, kas padėjo jiems logistiškai išgyventi karą, bet visas šitas aparatas Amerikoje yra praktiškai neegzistuojantis, nėra bendrų pratybų. Kai mes kalbame apie pajėgų integraciją, amerikiečiai labai mėgsta kalbėti apie joint. Tai visa šitame joint paveikslė niekuomet nėra JAF prekybos laivyno, išskyrus pavienius atvejus, būta tų kelių pratybų. Jo beje, dalis tų pratybų buvo Lietuvos pakrantėje, Klaipėda buvo, prekybiniai laivai, bet jų yra labai nedaug. Tiek tų pačių row laivų, kurie tiesiog atgabena ir viską gali perkėti labai greitai. Mes galime labai greitai iškrauti, kalbant apie techniką, jų yra nepakankamai daug, nėra patyrusios įgulos, tos įgulos yra internacionalinės, turim tuomenį, kad jos būtų karo atveju priskirtos arba nacionalizuotos, ar tai būtų amerikiečių, ar tai būtų europiečių, žiūrint, kam po kokią vėliavą plaukia tie laivai, ar tos kompanijos, kam priklauso. Labai yra daug neaiškumo, kaip elgtųsi įgulos, ar to užtektų, kaip veiktų apsauga, tarkime, didžiausias pavojus dabar, tarkime, tanklaivėms arba prekybiniams laivams didžiuliams, gabenantiems, ar tai būtų visą tai, kas reikalinga karo, ar visą tai, kas reikalinga mūsų pokovidiniam pasauliui. Tai žiūrint iš, tarkime, iš grėsmės vektorių, tai yra ne rusų laivynas, tai yra ne rusų oro pajėgos, ką galima pridusinti, tai yra elementarios minos. Jūrinės minos. Tu gali daug užminuoti taip, kaip tu užminavai Ukrainos sausmą, tu gali lengvai užminuoti prekybos kelių tuos kirtimo taškus, tuos kelius ir viskas, tu turi turėti priešmininius pajėgumus. Daug kas Lietuva, pavyzdžiui, peikia dėl to, kad Lietuva va, tuos bereikalingus karo atveju nenaudingus ir iš karto sunaikintinus priešmininius laivus turi. Jo, čia galima, kiek nori, labai lengva dusinti šitą lietuvišką priešmininių laivų pajėgumą, bet šiaip jau idealiame pasaulyje, jeigu jie veikia kartu NATO pajėgų eskadroje, jie yra labai svarbus laivai, nes tai yra, ta prasme, tai būtent ta kelia valantis laiveliai, kurie leidžia praplaukti tiek prekybiniam laivų gabenančiam tankų batalioną, tiek lėktuvnešiui tam pačiam ir panašiai. Kaip šiandien prisiminsi to seno bundausinio žaidimo Minesweeper, ne? Jo labiau. Paprasti, jo, kartais paprasti pavyzdžiais galima parodyti svarbą ir tarkime, amerikiečiai ką planavo daug metų, kai jie turėjo savo tą koncepciją Littoral Combat Ship, kurie veiktų pakrantėse, netoli nuo kranto, vos ne aliuminio laivai, lengvi, pigus, moduliniai, labai seks visą tai atrodė. Visi šitie laivai pasirodė esantis nieko verti, jie turėjo priešmininį pajėgumą, priešmininį modulį, tam atsisakyta daugelio kitų laivų, ypač fregato turėtų amerikiečių laivynę. Ir dabar šitie naujieji Littoral Combat Ship dviejų klasių laivai, jų yra atsisakoma. Pavyzdžiui, vienas išventinta, pašventinama ta ceremonija įvyko visai neseniai, jisai po keletos metų bus nurašytas. Tarsi laivas tarnavo kelis metus, yra absurdiška. Tai yra pinigų švaistymas, jie puikiai supranta. Visi, kaip prisisėmė vandens apie šitą problemą, stengiasi nutilėti kongresą, nes tam buvo išvaistyta milijardai tam. Bet be viso šitos gėdos, be viso susimovimo, jie netenka vieno iš priešminio pajėgumo, kurio amerikiečiai šiaip jau neturi daug. Ir jeigu Europoje yra problema su laivynais, kurie yra žiauriai sumenkę, kalbant apie karališkį laivyną, tai iš viso apverktinė situacija, bet konkrečius išminavimo pajėgumus, tai jų yra labai daug, jie labai tapę yra nišiniais. Ir natūralu, kad tokie laivai dar patys savaime karo atveju, kaip ir dabar priešminiai pajėgumai sausumoje Ukrainoje, jie lygiai taip pat karo atveju galėtų tapti taikiniais. Raketų taikiniais, povandeninių laivų taikiniais ir kieno tik tai nori. Tai
Tai su šitokiam problemom mes keliaujame į galimą konfliktą Pietryčių Azijoje, kur tada netekus dalies prekybinių laivų arba dalies karinių laivų, tada visos, aišku, pasaulio prekybinės komunikacijų linijos gali stoti, nes pagrindinė laivyno funkcija yra užtikrinti laisvą krovinių judėjimą ir jeigu tu to nesugebi užtikrinti ar dėl mino, ar dėl apskritai karo veiksmų, tai nu, tu turi covidinį pasaulį kardu, kalbant apie logistiką. Yeah. Ar kardu, tai čia matyti optimistiškai žiūrint kardu su problemomis. Tai va, tai tokios yra vakarų problemos iš tokių įdomesnių dalykų, na, problemos. O iš rusų pusės, tai mes nekartą kalbėjome, kad mes tiksliųjų galimybių nežinom. Mes galime kalbėti demografiją, kad Rusija mažėja traukiasi, kad pas juos specialistų mažiau ir taip toliau, kiek tik tai nori. Bet kas pas juos pasižiūri tiek į eterį, tiek į straipsnius, tiek į nu, bent jau oficialų nusiteikimą, jie nesvarbu, jie nusiteikia kariauti. Kiek kariauti su Ukraina pirmiausia, kiek reikės, kiek veiks, planas yra, nėra. Nu, sugalvosim planą, problemą, kitais metais sugalvosim planą. Mes atstovėsime ilgiau už vakarus ir mes galime Ukrainą įveikę, jie okupavę, kad ir dalį jos, koks buvo originalus, tarkime, planas, šitą invaziją buvo akivaizdi tiesiog okupuoti kuo daugiau Ukrainos teritorijos, ją padalinti, o toje okupuotoje teritorijoje įvesti savo režimą, įvesti savo tvarką, tam ir buvo reikalinga Rosgvardija, bet, kai jie kalba, mes galime kariauti tą vidaus pasipriešinimo karą su ukrainiečiais, kad jie priešinsis mums, tai nu, nieks nebejoja, ypač dabar, bet jeigu reikės 20 metų. Iš kur jie šitą žino, to, kad buvo antisovietinis pasipriešinimas Lietuvoje, kažkiek tai buvo Lenkijoje, kažkiek tai tose Baltijos šalyse, kažkiek tai toje pačioje Ukrainoje. Jie žino, kiek truko Čečenijos karai, ypač tas antrasis, kiek truko veikti pasipriešinimą. Nepaisant visko, nepaisant tai, kaip mes mėgstume kalbėti apie herojiškas partizanų kovas, partizanai buvo įvykti, Lietuvos pasipriešinimas buvo sunaikintas, iš vidaus daugiausiai. Bet aš negaliu nepriminti vėl to labai paprasto dalyko, kad tada Rusijos imperija buvo žymiai didesnė, dvigubai didesnė negu dabar. O Čečenijos metu jinai buvo žymiai labiau nusilpusi ant kojų. Bet Čečenija labai maža. Ja. Lietuva irgi maža buvo. Ja, ir yra. Bet Ukraina nėra maža. Ukraina nėra maža ir jiems jo tikėtina, kad reikėtų daug didesnių pajėgumų. Ypač dabar šitas svaigimas yra, kad jie, kai užims, tada jie 20 metų slopins pasipriešinimą. Aš netikiu, kad jie užims Ukrainą. Visiškai atvirai manau, ne dėl to, kad man norėtųsi, bet aš manau, kad tiesiog kaip kompiuteriniam žaidime, jeigu žiūrėtume. Rusai be organizacijos Varšavskio dogovoro, be kitų sąjungininkų, be pavergtų tautų, Ukrainos nesuvalgytų. Rusija propria prieš Ukrainą yra tiesiog persilpna. Partizaninio karo požiūrė. Aš manau, kad jie šitą tą argumentą yra įvertinę jau ir jie turi savo bent jau nusimatę optimistinį ir kažkokį tai tarpę realistinį scenarijų, kaip jie šitą problemą spręstų. Jis problema, znači, nada rišati. Viskas. Bet kaip jie tai nelabai planuoja? Jie nelabai, kol kas bent jau nepanašu, no. kad jie turi kažkokį tai planą, nes visas tas planas labai gražiai ir simboliškai susiveda, kai Šoigu paklausė, Šoigu, va tai va. Bet visiems įsimeno, kad jisai va tai va parodė. Bet ką jisai po to pasakė, dažnai netgi yra iškirptas video tonais. O jisai pasakė, kad kitos išeities nėra. Okay. Viskas. Jam yra įsakymas duotas, nes jam kulka į galvą bus, jeigu jam nevykdyta užduotis bus. Yra užduotis, pastarinė zadačia, znači, nada ryšat. Draugo, vychada net. Viskas. Kaip tu padarysi, nu, jie kažkaip bandys padaryti. Jiem, aš labai tikiuosi, kad nesigaus, kad jie anksčiau subirėš duoks, visai kaip bus patirtas pralaimėjimas, mes visi to norime, bet mes negalime tai vat metaforiškai išnekant, paimti ir iškirpti Šoigų video tos dalies, kuri mums nepatinka. Ir matyti tik tai tą skėstelėjimą į rankomis. Nes dabar vat iš rusų perinant prie tų jau tų brandulinių dalykų, tai aš nekartą esu jau minėjęs, Rusija rengia brandulinį bandymą, panašu, kad šią savaitę tikėtina kažko tai sulauksime. Nauja žena? Naujoje žemė vienas dalykas, kas dalykas klausimas, ko sulauksime, nes yra ir rusų
specialūs lėktuvai, kurie skirti imti mėginius ore, matuoti telemetrinius duomenis, tai yra tikėtina skirta ir amerikiečiai bei atsiuntė yra savo orlaivį RC-135U, Comacent, kuris būtent tyrė mėginius atmosferoje, kalbant apie radiaciją. Ir visi kalba pirmiausia apie burvėsnink bandymą. Burvėsnink, priminsiu, tai yra 2016 metais rusų, na, bent jau paties Putino per pristatytas per tą garsę kovo mėnesio spaudos konferenciją, kaip vienas iš tų Wunderwaffe. Buvo ten daug ir kinžalai pristatyti ir kas tik tai nori, bet burvėsnink tai buvo kažkas tai tokio, jisai pats jis sakė, kad čia yra wow, kažkoks kosmosas, nes tai yra branduliniu varikliu, branduliniu reaktoriumi varoma raketa, kuri teoriškai gali skraidyti aplink pasaulį, kiek tik tai nori. Nu, tai tikėtina yra nesąmonė, vienas dalykas, kiek nori, taip nebūna, nes nu, teoriškai tai taip, yra atominis povandeninis laivas arba lėktuvnešis su branduliniu reaktoriumi, jisai gali kiek nori, bet jį reikia vis tiek aprūpinti. Aišku, raketa, lėktuvnešis ar laivas yra skirtingi dalykai. Mhm. Tai čia yra kruizinė raketa, kuri turi tą vat, indefinite motorą, kuris leidžia skraidyti kiek nori, jam nereikia konvencinio kūro. Bet kuriuo atveju tai nėra pirmojo smūgio ginklas, tai nėra kažkas tai tokio super ypatingo, nes tai yra tiesiog viena didesnė nuotolį turinti, bet vis dėlto tai yra tiesiog kruizinė raketa, kurią galima numušti. Tai yra antrojo tikėtina smūgio ginklas, vat, ką aš sakiau, kad daug ką teko peržiūrėti iš šalto karo laikų, tiek, nežinau, legendinį First Strike, kas buvo 84 metų amerikiečių filmas, siūlau pasižiūrėti ir jisai yra keliomis dalimis YouTube. Aišku, tai buvo tam tikra propaganda, turint omeny, kad propaganda turi omeny amerikietišką propagandą, kad mum neužtenka to, ką mes turime turėti daugiau, geriau, mes galime pasiruošti geriau, nes pirmojo smūgio, pagal pirmojo smūgio teoriją, metu mūsų strateginės pajėgos būtų užkluptos nepasiruošusios, ir tam buvo statistika teorinė pateikta pagal karo simuliaciją iš 1000 balistinių raketų, kurios yra sausumoje, kurios yra Šiaurės Dakotos, Pietų Dakotos, Montanos valstijose, tie milžiniški raketų laukai. Tai iš to 1000 tuo metu buvusių Minuteman raketų būtų išlikusios tik tai keliasdešimt sveikos, visus kitus būtų sunaikintos, bombonešiai būtų didžioji dalis sunaikinta, atominiai povandeniniai laivai, visa tos strateginės pajėgos iš esmės jos būtų buvusios sunaikintos. Tai buvo propaganda tikėtina, kad čia pats juodžiausias scenarijus, kai amerikiečiai yra užklumpami visiškai netikėtai per tą pirmąjį smūgį, kai tiesiog vat, stalas lygi situacija ir staiga bum, iš niekur nieko, kaip rugsėjo 11. Bet to negalima niekada atmesti, to pirmojo smūgio scenarijaus, ir tam yra skirti antrojo smūgio ginkluotė, kurią galima atsakyti, kurią galima sukurti to užtikrinto atsakymo tikimybę. Arba tai, kas yra abipusio sunaikinimo doktrina, kuri leidžia suduoti priešininkui tokį smūgį, kurio jisai negalėtų pakelti, kuris būtų nepriimtinas. Ir šiuo atveju burvėsnik yra antrojo smūgio ginklas iš esmės. Tikėtina, kad priimtas operaciniai pajėgumai jisai turėtų branduolinę galvutę, dėl savo dydžio matyti tai būtų taktinė, arba taktinė prilygstanti, tai nėra pakankamai didelė, kelių šimtų galbūt kilotonų, bet kas yra svarbu, kad rusai 19 metais paskutinį kartą tokį bandymą atliko su burvėsnink, visi iki tol buvo bandymai, dažniausiai tai buvo sausumoje bandymai, visi buvo nesėkmingai, 19 metų testas, kuris buvo tikras raketos paleidimas kovinis, jis baigė visišką nesėkmę. Vietoj ten numatyto kelių tūkstančių kilometrų nuotolio šūvio, jis nuskrido 40 kilometrų, radiacija apsinuodė, žuvo 5 žmonės. Ir tai duok dieve, tai buvo su inertinė galvute. Jeigu tai būtų Putino gimtadienį, kuris yra spalio 7-ąją skirtas testas su kovinė galvute, tikra branduolinė galvute, rizikuojant labai daug, o rusai, kaip žinia, mes matome iš to paties karo, kad labai mėgsta rizikuoti, mėgsta progas. Reckless. Ir tokiu metu tu nori parodyti, kad tu nejokauji, nu, kad ir kas manytų, kad rusai jokauja, aš nežinau.
bet tu nori parodyti Ukrainai, kad va, tavo tas nusiteikimas ir vakarams kariauti šitą ilgą karą ir jį galimai eskaluoti, kažką tai įbauginti vakaroje, prispausti tos pačius vokiečius silpnus ar dar kažką tai. Visa tai yra rimta, visa tai yra tikra ir tu tai turi parodyti. Vienintelis būdas, kaip tu gali parodyti iš visų kitų dalykų, ką jie dabar yra pasakę, nes kiekvieną kartą jie sako, mes jums atsakysim Britai, mes nepaliksim be atsako, nieko jie nepadaro. Visos raudonos linijos yra peržengtos, jie nebeturi daugiau ką savo kišenėje parodyti. Mes galime kiek nori sakyti, kad čia eilinis grasinimas brandolinis ir vėl tikintis, kad vakaruose kažkas tai išsigast, niekas realiai neišsigasta per daug vakaruose. Tai, kad antraštės pasirodo žiniasklaidoje, tai nėra išsigandimas realus. Tai gali visuomenės reaguoti kažkaip tai, bet realaus brandolinio bandymo, tai yra pačios raketos bandymos brandoliniu reaktoriumi, ar nežinau, variklinis reaktorius, kaip taip be pavadinsi, bet kuriuo atveju tai brandoliniu kur varoma raketa, jisai yra vienas dalykas rizikingas, nu, turint omeny, kokia tai technologija, turint omeny, kad baigėsi ankstesni bandymai, tas paskutinysis nesėkmė vėlgi, prideda rizikos veiksnį. Ir kitas dalykas, jie infrastruktūrą ruošia ne tik tai raketos bandymui, bet jie ruošia šachtą. Šachtoje raketos yra nebandomos. Šachtose yra bandomi patys užtaisai. Ir jeigu rengiama šachta, tai šachtoje gali būti pats branduolinis bandymas. Savaime nieko vėlgi, tai nu, kažkokio tai tragiško nematau tame, kad būtų įvyktas branduolinis bandymas, bet net nebejoju, kad būtų labai daug visokiausių reakcijų, būtų daug be galvų lakstančių vištų, kas čia bus, kaip čia dabar mums reaguoti. Nu, ir tada jau pamatytumėm, kaip iš tikrųjų būtų reakcijos. Nes mes žinome, kad iš esmės yra galimos tik tai trys pasekmės tokiu atveju branduolinio bandymo. Yra žinomos pasekmės, kas būna, tai yra fizinė žala, šiuo atveju yra ribota pačioje šachtoje, jeigu vykdomas bandymas šachtoje, o ne atviroje vietovėje, ne atmosferoje, kas yra vėlgi, būtų sulaužyta keletas sutarčių, nu, bet tai nu, ir kas Rusijai sulaužyti keletas sutarčių. Tai fizinė pati žala, radiacinio fono pakeitimai, kas būtų išmatuota, tikėtina būtų išmatuotas sprogimo gale. Tai čia būtų šitos žinomos pasekmės, aš jau nekalbu apie branduolinio ginklo panaudojimą kažkur tai, pat, kaip minėjau, kovinėje situacijoje, realiai kažkur tai Ukrainoje. Tada yra spėjamos, numanomos pasekmės, tai yra reakcijos, tikėtina, kad kažkas taip